tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki, brangų žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi laida Tvarumo ministerija. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Šiandien pas mane laidoje svečiuojasi aplinkos ministerijos klimato politikos grupės vyresnioji patarėja Judita Liukaitytė Kukienė. Sveiki, Judita. Sveiki. Ir energetikos ministerijos strateginio ir finansų valdymo skyriaus projektų vadovas Enrikas Etneris. Sveiki, Enrikai. Sveiki. Ir mes pasikalbėsime apie neseniai pristatytą nacionalinį energetikos ir klimato srities veiksmų planą. Kas tai yra, kas tai per planas, kokie yra jos siekiai, galimi iššūkiai ir kaip tai padės na, Lietuvai kurti ir vystyti atsinaujinančią energetiką bei kovoti su klimato kaita. Tai galbūt pačiai pradžiai klausytojams gali būti galbūt negirdėtas tas planas, kas jis iš viso yra, kas yra siekiama šiuo planu tokį na, bendrą pristatymą. Galbūt Judita nuo jūsų pradėsime. Tai yra pirmiausia integruotas planas ir netgi pirmoji jo versija 2018 taip ir vadinaus integruotas energetikos ir klimato kaitos, vien dėl to, kad mes į taip pažvelgtumim bendrai. Tai įtakoja vienas kitą, įtakojantis vienas kitą dalyką ir iš esmės, ką mes galime matyti pagal kitas šalis, kad vienas iš didžiausių teršėjų yra energetikos sektorius, yra labai svarbu jį transformuoti, jeigu Lietuvoje tai nėra jau pats didžiausias teršėjas pas mus, su kuriuo mes turime jau labiau kovoti, tai kitose šalyse matosi, kad jeigu mes norime eiti tuo žaliuoju keliu dėl klimato kaitos, dėl visos pramonės transformacijos, dėl daugelio kitų dalykų, turime bendrai šios du dalykus pasižiūrėti. Tai ir visos Europos Sąjungos šalys pasirengė tokius bendrus planus ir šiai kartą buvo labiau norima, kad tai būtų kaip investiciniai planai, kur mes turime jau tą energetikos dedamąją, klimato dedamąją, žiūrime į visus sektorius, žiūrime bendrai, žiūrime į įvairius kitus dalykus kaip tyrimus, jau ir energetinį saugumą, tai tiesiog, kad tas bendras vaizdas, kaip mes galime transformuotis, kaip mes galime jau turėti ir švalią energiją, ir švariai jau besišildančius pastatus, kaip bendras tas vaizdas tiesiog atrodo. Tai kokie yra pagrindiniai ir svarbiausi tikslai, galbūt, na, užsibrėžkime iki 30-ųjų metų šito plano, galbūt ten reikia šiek tiek galite rytytą tada papildyti. Taip, tai pradedant nuo energetikos sektoriaus, mūsų planas yra pakankamai ambicingas, tą patį yra įvardijus ir Europos Sąjunga, Europos komisija. Na, atsinaujinančių išteklių srityje mes planuojame 30-ais metais turėti 100% atsinaujinančių elektros gamybą, kas yra pakankamai didelis skirtumas, nes dar prieš kelis metus mes turėjome tik 30% vietinės gamybos. Tai mes labai judame link to tikslo, taip pat ambicingi tikslai yra ir energetinio efektyvumo srityje, kas yra dažnai pamirštama, jog vis dėlto mums reikia taupyti energiją ir tos tikslus mes taip pat pasieksime, kokie yra nustatyti Lietuvai 30 metais. Kadangi mes praeitais metais teikėme šį planą į Europos komisiją ir turėjom tą pirminį vertinimą kartu su kitomis valstybėmis narėmis Europos Sąjungos, tai iš tiesų Lietuva išsiskiria pakankamai iš kitų šalių su ambicingais tikslais energetikos srityje ir mes planuojame judėti tuo keliu. Ir kaip šitie ambicingi energetikos srities tikslai na, paveiks ir kovo su klimato kaita, ar ne? Turbūt na, tai, kad mes norime to 100% atsinaujinančios energijos, galbūt padės mums na, įgyvendinti, nežinau, Paryžiaus susitarimo keliamus tikslus nacionalinių tikslų kontekste. Jeigu pasižiūrėtumėm į klimato, tai klimato mes turim tą su pastangų pasidalinimo reglamentu ateinantį -21% tikslą, lyginant su 2005 metais. Tai tiesiog tas tikslas turi būti pasiekimas per įvairius sektorius. Ir didžioji dalis tai yra sektorių, kurie susiję jau su žmonių vartojimu, su žmonių elgsena, su šiais dalykais. Tai didžiausias teršėjas yra transporto sektorius, transporto, ekonomikos, jau pramonės sektorius, žemės ūkis, atliekos, mažoja energetika. Tikslai jau sektoriniai yra patvirtinti nacionalinėje klimato kaitos valdymo darbotvarkėje. Aišku, jie nėra taip jau tiesiogiai pasiekiami per nekso priemonės, vien dėl to, kad tam tikri
tikri sektoriai, kurie pateikė savo jau paketus priemonių, kuriomis galima jau eiti iki 2030 metų tikslų, jie gali pasiekti daugiau negu, pavyzdžiui, transporto sektorius, kuris šiuo metu yra išaugęs apie 40% lyginant su 2005 metais ir jiem tą sutaupimą, kad ir minus 14% pasiekti yra labai sudėtinga, tai šiuo atveju tiesiog tas bendras jau visų sektorių paketas ateina į tai. Jeigu mes kalbame apie energetiką, kuri yra, tai arba yra didžiosios įmonės, kurios jau yra apyvartinių taršos leidimų sistemoje dalyvaujančios ir tenais jau tie tikslai yra kiekviena įmonė atskirai. Pateikiamai, jeigu mes tiesiog dedame jau pastangas į atsinaujinančią energetiką, kaip tai koreliuoja su pačiais klimato tikslais, tai nacionaliniu mastu žiūrint, mes didžiąją dalį energijos importuojame. Mhm. Tai vadinasi, mes pas save pagal visus jo modeliavimus, kurie pateikti plane, matome, kad savo gamybos, kuri ir šiuo metu yra jau iš iškastinio kuro paremta, tai mes jos nesiruošime mažinti, nes vis tik tas bazinis lygis jisai turi būti užtvirtinamas visuomet ir šiuo atveju ta atsinaujinanti, jinai mums duoda nepriklausomumą labiau per tą prizmę, kad mums nereikia importuotis, galbūt tai tam tikrais momentais ir nešvarios energijos jau pagamintos iš iškastinio kuro, bet šiuo atveju mes žiūrime į nacionalinį visą biudžetą, ką mes turime tenai su jau pačiais išmetimais šiltnamio efektą sukeliančių dujų, tai tiesiog per tą prizmę mes nesumažinsime, galbūt sumažinsime prie kitų šalių prisidėsime, nes jos mažiau galbūt gamins, bet tai labiau per tą tokį jau nepriklausomybės ir šiuo atveju vėlgi planas yra ne tik tais apie tuos tikslus, kur mes turime klimato kaitai mažinti, bet turime ir visą dalį prisitaikymui skirtą, tai čia, jeigu mes jau tą energiją gaminamės patys, tai irgi tai duoda mums tą saugumą, kad šiuo atveju, jeigu tinklai jau yra pažeidžiami, kaip mes turėjome ir va šiais metais audra praeina, didelė dalis Lietuvos yra be energijos, tai čia jau yra tas užtvirtinimas, kad žmogus, kuris turi savo energijos šaltinį, gali pasigaminti, jeigu dar turi kaupiklį, irgi tas atsparumo didinimo aspektas, jisai yra per tą prizmę paliečiamas. Andriukai, kokie tos atsinaujinančios energijos šaltiniai yra pagrindinis Lietuvos interesas? Ar nežinom, kad vėjo jėgainių parkas yra ruošiamas Baltijos jūroje, tai ar pagrindę fokusuosime į vėjo energiją, ar bandysime subalansuoti įvairias atsinaujinančios energetikos rūšis? Iš tiesų, mes planuojame įvairias energetikos rūšis, tiek saulė, tiek vėjo pagrindę fokusuojamės, taip pat žiūrime jau ir į tas naujasis technologijas, ką matome ir pagal dar šiais metais patvirtinta nacionalinė energetikos nepriklausomybės strategija, jog 30 metais jau vandenilis turėtų turėti pakankamai didžiulę reikšmę Lietuvoje ir Lietuvos ekonomikai ir mes tikrai turime pakankamai ambicingus tikslus toje srityje. Taip pat atsiras turėtų ir naujos technologijos, kaip ir anglies dioksido surinkimo ir panaudojimo technologijos. Tai žiūrime į didžiulį spektrą, bet kaip jūs paminėjote, iš tiesų vandens offshore'iniai jūrų parkai, jie turėtų ženkliai prisidėti prie mūsų to tikslo pasiekimo. Norime irgi, ką turbūt paminėti, kad net jau ir šiais metais atsinaujinančios energetikos elektros srityje jau turėtumėm turėti virš 60%. Tai Lietuva tikrai sparčiai eina link to tikslo ir tikrai nematome jokių kliūčių pasiekti 30 metais 100% elektros energijos atsinaujinančių srityje. Šiaip dažnai, kai kalbam apie kovą su klimato kaita ar šiltnamio efektą sukeliančių emisijų mažinimą, na, žmonės nerimoja, kad tarsi tai yra sunkiai suderinama su ekonominiu augimu, ar ne, ir ta kapitalistinė valstybės sistema, tai ekonomikos sistema, tai kaip mes tą galime suderinti, nes iš to, ką aš girdžiu, vis dėlto atsinaujinti energetika gali būti ir naudinga mūsų ekonomikai, ar ne, tai koks yra tas ryšys ir kaip suderinti kovą su klimato kaita ir ekonomikos augimą. Tai jeigu pasižiūrėtumėm ir istorinius Lietuvos duomenis, tai mes nuolat turėjome tą ekonomikos augimą ir šiuo atveju šiltnamio efektą sukeliančių dujų buvo mažėjimas. Ką mes planuojame ir į ateitį, pasižiūrėjus į mūsų visus modeliavimo duomenis, kaip jau pats planas, kokiomis priemonėmis paremtas, tai šiuo atveju toliau turėtume mažinti šiltnamio efektą sukeliančias dujas ir didinti jau šiuo atveju pas mus ekonomika vis tiek turėtų augti. Tai pasižiūrėjus į visus rodiklius, matome, kad tikrai tai neprieštarauja vienas kitam padeda. Daugelio atvejų jau besivystančios šalys
sako, kad jeigu mes tiesiog jau dabar investuosime į klimato kaitą, mūsų ekonomika neauks, mūsų ekonomika yra pakankamai išaugus. Dabar jinai turi būti konkurencinga. Konkurencingumą galime išlaikyti tuomet, jeigu mes vis keistime žaliuoju keliu. Nes matome ypač vat, mūsų šiaurės Europos rinka, jinai transformuojasi. Vis daugiau jau įmonių nori eiti žaliuoju keliu. Vis daugiau kalbam apie CO2 pėdsako skaičiavimą ir daugelį panašių dalykų, tvarumas ir kiti dalykai. Tai jeigu mes netransformuosime savo ekonomikos į tą žaliąjį kelią, mes nebetapsime konkurencingi. Bet ir gal ir atsparus, gal turbūt čia ir atsparumo tas elementas yra tiek kažkokiam tai na, politiniam perturbacijom, tiek gamtiniam kataklizmom, kurios gali na, sukelti kažkas problemas, tai kaip suprantu, tas energetinis saugumas, na, tiek atsinaujinančios energetikos vystymas, bet ir apskritai na, prisideda prie Lietuvos ne tik konkurencingumo, bet ir atsparumo. Taip ir šiuo atveju jinai taps atsparesnė, jinai galės įeidinėti jau į kitas rinkas. Ką dabar yra svarbiausia turbūt užtikrinti, kad kuomet auga jo ekonomika ir mes turime ateinančius ir naujus verslus, kad jie ateitų žali. Nes jeigu pas mus ateidinės verslai, kurie visgi naudos daugiau iškastinio kuro, nebus paremta ta atsinaujinančia energetika, pas mus tuomet pradės augti jau išmetimai. Bet jeigu dabar žiūrint, tai tikrai pats planas, jisai yra sudėliotas taip, kad mes turime daug priemonių, kurios padėtų jau verslui, padėtų įvairiems sektoriams transformuotis. Tai didžioji dalis nėra, tai jo šiuo atveju tam tikri reglamentavimai, kad mes uždrausime dar kažką. Mes sakom, kad mes ateiname su paketu iš įvairių ministerijų, kuris padės jau įmonėms gauti investicijas, eiti žaliuoju keliu. Ir tai transformuoti visą energetiką, transformuoti jau visas įmonės, procesus juose vykstančius ir daugelį kitų dalykų, kas iš esmės jau veda prie to, kad tau nereikia dujų pirkti iš neaiškių tiekėjų, tau nereikia ieškoti kitų jau šaltinių kaip užtvirtinti, jeigu tu turi jau tiesiog transformavęs savo verslus ir galėti tuo žaliuoju keliu. Neseniai įsijungusiems radiją priminsiu, kad eteryje girdite laidą Tvarumo ministerija ir šiandien kalbame apie naujai pristatytą nacionalinį energetikos ir klimato srities veiksmų planą. Kalbame su aplinkos ministerijos klimato politikos grupės vyresnėje patarėjo Judita Liukaitytė Kukienė ir energetikos ministerijos strateginio ir finansų valdymo skyriaus projektų vadovo Enriku Etneriu. Tai Enrikai, supratau, norėjai papildyti šiek tiek. Truputėlį tik tais pats planas, kaip ir minėjom, yra pakankamai ambicingas, jis apima 10 metų laikotarpį nuo 21 iki 30. Tai kalbant apie ekonominę tą dalį, iš tiesų investicijos yra rekordinės, tiek privačių ir viešų lėšų, mes planuojame 31 milijardą į energetiką ir klimato sritį. Ir mes esame, žinoma, dokumentas yra paremtas duomenimis ir skaičiavimais, tai matome, kad tos investicijos tikrai dar papildomai augins mūsų BVP ir visus šalies ekonominius rodiklius turėtų gerinti. Ir turbūt ką dar ir galima paminėti prie to pačiu, kad iš esmės didžioji dalis priemonių jau yra paleista. Mhm. Tai vadinasi, mes turim jau esamą politiką, tai ką mes įgyvendinam. Matom, kad tikrai įmonių susidomėjimas yra visuomeniai susidomėjimas. Mhm. Matom, kad kai kurios priemonės tikrai labai gerai jau yra įgyvendinamos. Ir šiuo atveju tiesiog jau, jeigu palygintumėm 2019 metais, kaip pristatėme pirmąjį planą, mes tik tais planavom ir sakėm, vos viena kita esama politika, dabar jau mes turime visiškai važiuojant į procesą, nes nuo 21 metų, tai vadinasi, jau turime 24 metų pabaigą, jau turime įsibėgėti ir matom, kad tas įsibėgėjimas pakankamai neblogas, visada galėtų būti geresnis, bet vėlgi turėjome nemažai sukrėtimų, kurie atėjo per šį laikotarpį ir mes turėjome ir tai įsivertinti ir įsivertinti visos ministerijos, matom, kad kai kur gali būti sudėtingiau jau įgyventi priemonės, bet tikrai tas paketas jisai jau yra judantis. Tai vadinasi, mes jau matome tą vaizdą, mes jį modeliuojame, kaip yra jau šiuo metu ir kaip matysime ateityje jau savo emisijų mažėjimus ir energetikos tikslų pasiekimą. Enrikai, kokie yra na, ne tik atsinaujinančios energetikos plėtros elementai, bet ir kiti energetinio saugumo Lietuvoje užtikrinimo elementai paminimi šitame plane. Aš suprantu, kad na, ir kiek žinau, Lietuva to vadinamo energetinio skurdu vis dėlto Europoje yra na, sąrašo viršuje. Vadinasi, mes turime daug senų pastatų, kurie yra nerenovuoti. Na, tai na, pastatai jos bereikalo
perteklinai daug šildom, vasarą daug šaldom ir panašiai. Tai kaip suprantu, tai yra irgi vienas iš tikslų. Tai nėra tik skatinti atsinaujinančią energetiką, bet ir kitais būdais užtikrinti energetinį saugumą ir kovą su klimato kaita. Tai galbūt galėtume šiek tiek daugiau pakomentuoti. Be abejonės, tai energetinio saugumo elementas yra irgi pakankamai plačiai aprašytas šitam dokumente. Čia turbūt verta paminėti, kad Lietuva padarė jau labai daug žingsnių šitoje srityje. Mums prie to ypatingai prisidėjo ir Klaipėdos suskystintųjų dujų terminalas, jungti su dujų ir elektros su Lenkija bei su kaimyninėmis šalimi Latvija. Taip pat mes 22 metais pirmoji buvome valstybė Europos Sąjungoje, kuri nebeimportuoja rusiškų dujų ir naftos. Tai prie energetinio saugumo mes tikrai prisidedam ir tai yra didžiulis prioritetas, bet kaip ir minėjote, energetinio skurdo, dabar jau turėtume sakyti energetinis nepriteklius, yra dar pakankamai aukštas, tai šis planas taip pat kreipia dėmesį ir yra numatytos priemonės kaip kompensacijos ar atsinaujinančių išteklių bendrijos savivaldybėse, kad na, ta elektra būtų nukreipta energetinį nepriteklių patiriantiems asmenims. Tai stengiamės šitą planą kurti taip, kad jis būtų socialiai jautrus ir atlieptų įvairias visuomenės grupės. Nes iš tiesų energetikos transformacija ir ypatingai ženkli transformacija, ji neturėtų bloginti sąlygų ypatingai socialiai pažeidžiamų asmenų. Ir į tą labai svarbu atkreipti dėmesį. Tai kaip ir minėjote, tam tikras būstas yra pakankamai prastos energinio efektyvumo klasės ir ją reikėtų kelti, dėl to yra energetiniam efektyvumui suplanuotos irgi itin ženklios investicijos, na, kad vis dėlto asmenys būtų suinteresuoti atsinaujinti savo būstą ir mažiau energijos išvaistyti ir taip pat sutaupyti ir savo lėšų, ką jie sumokėtų už būsto šildymą. Ir turbūt, ką irgi galima būtų papildyti, kad tas planas yra kaip skėtinis, kuris apima viską. Šiuo metu yra rengiamas jau po juo einantis kaip ir socialinis klimato planas. Yra skiriama jau kiekvienai kriterijus atitinkančiai valstybei lėšos iš socialinio klimato fondo būtent dėl socialiai pažeidžiamų žmonių. Kokios priemonės galėtų būti, kad jos būtų įgyvendinamos. Tai mes čia esame bendrai prie tų didžiųjų tikslų, kaip einame, o tuomet bus pasižiūrėti, kurios priemonės galėtų būti finansuojamos iš socialinio klimato fondo, kad būtent mažinti tą socialinę nelygybę, padėti tiem, kuriem labiausiai reikia, kad visa transformacija, kuri einanti ir dėl klimato, ir bendrai mažinanti tiesiog, kad mums mažiau tam reikėtų jau finansų, kad jinai būtų vykdoma. Šiek tiek Judita užsiminėte pradžioje, kad na, vis dėlto Lietuvoje pagrindinis na, šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijų tas šaltinis yra transportas, ar ne? Tai ar šitame plane transporto dekarbonizacija kažkaip yra įtraukiama, galbūt per elektrifikaciją, elektromobilių skatinimą, ar kažkaip stengiamasi šitą problemą apriepti ir įtraukti ją į sprendimus? Kadangi transporto sektorius vienas iš neapyvartinių taršos leidimų, tai mes didelį dėmesį tam ir skiriam, yra atskiri tikslai, atskiras didelis priemonių blokas, turbūt sunkiausiai gyvendinamas iš esmės, nes didžioji dalis transporto priemonių kalba apie mūsų elgsenos keitimą. Tai vėlgi turime ir tokias priemonės, kurios reguliacinės ateina, tai jeigu pirmajame plane buvom tik numatę registracijos mokestį, tai šiuo metu mes jau jį turime, kaip ir įgyvendinę, bet yra numatyta registracijos mokesčių peržiūra, čia ir dėl oro taršos mažinimo ir oro taršos plane, kuris irgi yra integruotas pas mus, elektromobilių įsigijimas, mažiau taršos transporto įsigijimas, didžiausias blokas yra alternatyviam kūrui, tai įvairiom kūro rūšim, kad galima būtų įsigyti ir transportą, ir lengvąjį transportą, ir sunku jį. Čia tas vandenilis, kaip suprantu, ar ne? Vandenilis, biodujos, biometano įtraukimas, tai šiuo atveju tiesiog, kad kuo plačiau apimti visi subsektoriai. Tai mes kalbam apie geležinkelius, apie geležinkelių jau transformavimą, apie vidaus laivybą, nes išorės laivybą jau vėlgi jinai yra per apyvartinių taršos leidimų, jau kitokius visai mechanizmus, turime kelių transportą, kur jau apima visus mus, tai iš esmės, jeigu kalbame apie elgseną, kurią sunku keisti, tai didžioji dalis jo efektyvių priemonių visame pasaulyje yra mokestinės,
Tai šiuo atveju akcizo paketas, kuris buvo priimtas tiek dėl gynybos reikmėjų, tiek dėl bendrai, kad CO2 apmokestintas, tai mes matom, kad nuo kitų metų ateinantis jau tas CO2 apmokestinimas, iš tiesų ta auganti kaina, jinai duoda signalą, kad galbūt mes galime pereiti labiau į elektromobilius, kad vėlgi ta energetikos plėtra į atsinaujinančių pusę, kad mes galime jau, kaip sakant, užtikrinti signalai, kurie ateina irgi traukiami, kad šiuo metu yra reglamentavimas nuo 2035 metų be vidaus jau degimo variklių, tuomet, kad mūsų visuomeninis transportas, jisai būtų labiau jau šiuo atveju iš atsinaujinančių varomos ir iš tiesų labai smagu važiuoti ir pati šiandien darbą važiavo elektriniu autobusu, kur nusmagiai nuo namų iki darbo gali atvažiuoti, jau neterštamas aplinkos. Tai tikrai tų priemonių yra nemažai, bet didžia dalimi tai yra visgi mes kalbam apie tą elgseną ir žiūrime, kaip tą eko vairavimą skatinti, kaip skatinti įvairius kitus dalykus, nes klimatui draugiškai gyventi nėra lengva, nėra paprasta ir visada pagalvoju, nu, patogiau su tuo automobiliu važiuoti, tikrai negu laukti, ypač lyjant visuomeninio transporto ar kitų dalykų, bet tikrai matosi, kad jisai darosi vis labiau prieinamas, tiksliau draugiškas turbūt vartotojų. Tai apie tai irgi planai yra priemonių, kurios leidžia prie to prieiti ir po truputį transformuoti. Bet tikrai nebus taip lengva ir paprasta su transporto sektoriumi, nes nu, žmonių elgseną pakeisti bus sudėtinga. Tai pačiai pabaigai liko kelios minutės vis tiek. Na, planas didelis, informacija galbūt klausytams gali vietomis pasirodyti sudėtinga. Norėčiau, kad galbūt sudėtumėte tokius akcentus. Tai kodėl šitas planas yra reikšmingas ir kas keisis, ar ne? Na, gyventojai tai toks, o kas bus kitaip, negu buvo iki šiol per tuos ateinančius 5 metus? Tai galbūt, Enrikai, jūs tokius akcentus galėtumėte sudėti. Taip, tai jeigu mes pradėtumėm nuo energetikos, ką svarbu paminėti yra, kad Lietuva ypatingai transformuojasi. Ta, ką mes turėjome praeitą dešimtmetį, na, ateinantys dešimtmečiai šitoje srityje bus pažymėti atsinaujinančią energetiką ir tai yra labai svarbu, nes tai taip pat pritraukia ir labai daug investicijų pas mus į Lietuvą. Pavyzdžiui, tie patys jūriniai vėjo projektai, na, kelis milijardus eurų investicijų į Lietuvą sugrąžins. Taip pat, ką vertėtų paminėti, yra, kad ta energija turėtų būti netgi ir pigesnė, ir prieinamesnė vartotojai. Bet norėjau klausti, ar turės svarbiausia. Bent jau ilgainiui ir tas atsisakymas taršaus kuro, nu, turbūt netgi ir visai Europos Sąjungai, ką mes galime milijardais išleisti kitom valstybėms mokėdami už iškastinį kurą, tai mes galime turėti tą vietinę generaciją pas save ir taip apsirūpinti ir būti energetiškais nepriklausomais, tą galima turbūt pasakyti. Na, taip pat mūsų tas pats ir suvokimas, kad mes turime energiją taupyti ir ją daugiau prižiūrėti, yra pakankamai svarbus, jeigu norime ir tų tvaresnių būstų ir apskritai gyventi tvariau. Ką mes irgi truputėlį žiūrėjom modeliavimą, yra, kad iš tiesų šitas planas leis mums net ir auginti savo BVP, auginti į pajamas, jis neturės pakankamai reikšmingos, turės teigiamą poveikį mūsų užimtumui ir iš tiesų mums reikės ir daugiau energetikų ateityje, tai turbūt į tai reikėtų atsižvelgti, galbūt dar protes. Aš tai sakyčiau, tai yra planas, kuris labai aiškų signalą duoda įmonėm, visuomeniai, kur mes investuosime kaip valstybė. Mhm. Tai ateina nemažos investicijos tiek iš europinių fondų, tiek iš visur kitur, ir kad mes judėsime žaliuoju keliu, transformuosime energetiką, pramonę, transportą. Nepalietėm šiandien žemės ūkio, bet iš tiesų žemės ūkis kitai yra svarbi dalis dedamoji, kuri susijusi jau su žemės ūkio strateginiu planu ir iš ten ateinančiomis priemonėmis. Ir labai aiškiai matome, kur, kokios kryptys. Ar tai bus jau transportas vandenilis, biodujos, biodujų jėgainių statymas, kuris įtakos transporto sektorių, pramonės sektorių, energetikos sektorių. Tiesiog, kur bus pagrindinės investicijos, kokius mes planuojame reguliavimus susijusius su jau investicijų skatinimu arba tam tikrais jau
šiuo atveju kitais transformavimo dalykais. Ir tada verslas gali matyti, tokios investicijos, tokie pinigai ateina, aš galiu pasiplanuoti dar papildomai pas save, aš galiu pagalvoti, kad aš matau, kad ateityje aš irgi galėsiu įsigyti elektromobilį su parama. Savivaldybės gali irgi planuotis kaip savo energetikos parkus, transporto parkus ir taip toliau, nes matau, kad investicijos ateina. Ir šiuo atveju tiesiog tai yra ilgalaikis planavimas. Jeigu pačios investicijos iki 2030 metų, bet mes vis tiek ir jau 27 metais turėsime pradėti naują planą ateinant 2040 metų tikslams ir matysime tą tokį pagrindą, kokį padėjome, tai tikrai ir to plano rengime mes turėjome įtraukę labai daug socialinių partnerių, gavome labai daug pastabų plano tobulinimui, tai dirbome su visais ir šiuo atveju tie socialiniai partneriai jie gali matyti kryptis, investicijas ir toliau jau planuoti, kas vyks su tuo toliau. Tačiau yra ir kita pusė, kad jeigu mes visgi tam tikros investicijos užsiklius, mes turėsime žiūrėti, kaip tos tom pačiu efektu tai pakeisti, nes jeigu, sakykime, tas pats žemės ūkis, jisai nesitransformuos, kaip yra numatęs, pačiauk savo planą, padarys kitą planą, mes tikslų nepasieksime. Ir tai Lietuvoje gali labai brangiai kainuoti ir per konkurencingumo prizmę, ir per piniginę, ir per tiesiog bendrai visą transformaciją į ateitį. Noriu jums abiems labai padėkoti už pokalbį, klausytojams priminsiu, kad eteryje girdėjote laidą Tvarumo ministerija ir šiandien kalbėjomės apie naują nacionalinį energetikos ir klimato srities veiksmų planą. Su manimi laidoje kalbėjosi aplinkos ministerijos klimato politikos grupės vyresnioji patarėja Judita Liukaitytė Kukienė ir energetikos ministerijos strateginio ir finansų valdymo skyriaus projektų vadovas Enrikas Etneris. Tai ačiū jums už pokalbį ir sėkmės darbuose. Ačiū labai. Tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt.